vykdomo komiteto posėdis, kokie esminiai klausimai buvo aptarinėjami? Tai pirmiausia, aišku, buvo pasiruošimas ataskaitiniai konferencijai rinkiminiai, kuri vyks rugsėjo 7. Ir daugiausiai susiję su reglamentais, su auditorių pristatymu, nu, vienu žodžiu, pasirengimo ataskaitiniai konferencijai. O vienas iš tokių gal maloniausių, tai buvo priimtas nutarimas, kreipimasis į meistriškumo komisiją, tam skirta 130 tūkstančių eurų geriausių trenerių paskatinimui. Tai dabar meistriškumo komisija turėtų paruošti per mėnesį reglamentą ir pagal tą reglamentą prieš konferenciją geriausi treneriai turėtų būti pagerbti ir apdovanoti. Ar buvo aptartas Lietuvos rinktinės pasirodymas atrankoje į olimpiadą? Šitam klausimu tikrai nebuvo, bet visi kaip ir suprantam, tikslai nebuvo įgyvendinti ir šito klausimo paprasčiausiai darbotvarkė nebuvo. Bet vis tiek aptarinėti šitą klausimą, ar ne, kokia nuomonė bendrai apie tai yra, kokia jūsų paties, o gal yra Arvydo Sabonio nuomonė nesėkmingai pasibaigus atrankai? Tai pirmiausia, visi liūdim, kaip ir Lietuvos žmonės, kad pirmą kartą istorijoje nepapuolėm nuo nepriklausomybės į olimpines žaidynes, bet realybė yra tokia, kokia yra. Reikia pasižiūrėti į veidrodį ir, kaip aš sakau, vėl mes džiaugiamės to, kad prieš 8 metus yra investuojama į jaunimą, kuris jau dabar duoda pirmosius vaisius, tai yra 2000-ųjų pirmą kartą, kur Rokas Jokubaitis yra debiutavęs rinktiniai. Tai ateitis tikrai yra šviesi. Ir tie jaunuoliai, kurie ir dabar žaidė tą mūsų trečią kartą 2 metų rinktinę su jaunesniais žaidėjais pasaulio čempionate, tai matome, kad auga konkurencinga karta, kur vėl žaidėjai įsilės į vyrų rinktinę, nes mūsų tikslas iš kiekvienos amžiaus grupės turėti po vieną rinktinę žaidėją, kuris pakeis nacionalinės rinktinės vyrų tiek moterų rinktinės žaidėjus. Kokia nuomonė, kaip vertina Darius Maskoliūno darbą? Tai jeigu taip matematiškai, tai nevykdyta užduotis, kaip ir būtų neigiamai, bet aš manau, kad Darius vėl tokiose situacijose atsiradęs ne iš vėl taip susiklostė situaciją, nes pirmiausia buvo pradėta kalbėti su Šarūnu Jasikevičiu, paskui buvo sutarta kaip ir su Maskvyčiu, bet galiausiai teko gelbėti situaciją tam pačiam Dariui Maskoliūnui, nes šiaip trenerių laisvų ir nebuvo ir Darius prisiėmė šitą naštą. Manau, kaip treneris jis labai patobulėjo ir man galiu palyginti, koks buvo pradžiai languose ir koks dabar, tai susikaupimas aukščiausio lygio, nu, gaila, kad pralaušėm Europos čempionam, nors, kaip aš sakau, būtume netikėję, kad olimpinė atranka mums nepavyks, tai būtume ir neorganizavę, tai teisingai mes visi tikėjomės ir treneris tikėjos, bet čia yra sportas, nu. Deja, viena komanda ir finalininkai nepapuola į olimpinės žaidynės, tai čia va toks, kaip ir sakau, nuogastavimas, džiaugsmas gal tik tai parpaguoda tokia, kad pralošėm labai stipriai komandai ir vėl galim pripažinti, kad galbūt kažkur tai taktiškai netaip susidėliojom, bet čia jau detalės, turbūt istorija, faktas, kad neįvykdyta. Naujas federacijos prezidentas bus renkamas tik rugsėjį. Žinant, kad tik nauja valdžia tvirtins naują trenerį, ar nebuvo svarstyta rinkimus paankstinti? Tai pas mus yra įstatai reglamentas, pagal šitą mes ir dėliojamės, tai nei mano noras, nei Arvidas tikrai norėtų daug greičiau, to negalėtume padaryti vien dėl paprastų dalykų. Mūsų visi kandidatai kandidatūras teikia iki 23 dienos Liepos, mėnesis yra dokumentų tvirtinimui čia pagal mūsų įstatymus asociacijų dėl nuteistumo ir visų kitų dalykų. Ir toliau sušaukimas konferencijos yra minimum mėnesis, tai laike neįsitenkam, o aš jau dar nesakau apie tos vasarinius darbus ir rugpjūčio mėnesį surinkti bendruomenę, tikrai būtų iššūkis ir tą parodė prieš tai buvusios konferencijos, kur užsitęsdavom 15-20 minučių, kol kvormas susidaro. Tai dabar tikimės, kad irgi rugsėjo 7 turėsim visus 136 narius, kurie dabar ir buvo patvirtinti, kurie turi balsavimo teisę ir dar kartą norėčiau paraginti, kad rugsėjo 7 ateitų išreikštų savo nuomonę. Ir beje, dar paraginti ir kas nepateikė kandidatūrų, dar turim laiko, nes šiandien tik vienas iš kandidatų pateikė pirmas kandidatūrą. Kas toks? Negalim, kol... Negalite, ne? Kadangi čia yra jau žmogus, turbūt pats pasakys, ką. Pagal žinau, kad vieną turim. Dabartinė federacijos valdžia naujo trenerio aišku nerinks, bet kas anot jūsų turėtų būti pagrindiniais pretendentais perimti trenerio postą? Čia irgi labai, vėl, man sunku būtų pasakyti, kas bus prezidentas, kokia jo nuomonė, bet aišku, patirtis rodo taip, kad treneris, kuris galės skirti laiko rinktiniai kaip prioritetiniai.
nes vėl tik tai pribėgimas. Mes turim pavyzdį turbūt su Dainiu Adomaičiu, kuris dirbo būtent tik rinktiniai, vėliau atsirado Lietuvos rytas ir jisai derino tą darbą ir mes prie jo derinomės ir rezultatai buvo puikūs. O jeigu vien tik tai iš komandos atvažiuoti čia, tikrai tas yra sudėtinga. Plius žaidėjai, kaip ir matėt patys, keičiasi, apie 30 žaidėjų pakeitėm atrankos languose. Tai vadinasi, reikia susisteminti, turėti aišku planą. Džiaugsmas yra tame, kad turim 5 rimtus kandidatus, 3 iš jų laisvi, 2 turintis kontraktus. Tai va čia jau turbūt galvos skausmas bus naujam prezidentui, kaip jis mato tą visą komandinį darbą. Gali tuos 5 įvardinti? Nu, tai čia jokia paslaptis, kad prioritetinis dalykas būtų Šarūnas Jasikevičius, bet čia vėl klaustukų daugiau negu atsakymų. Toliau Kazys turbūt pagal pasiekimus iš jaunimo. Man labai simpatizuotų sekantis 3, tai ir Kęstutis Kemzūra, Rimas Kurtinaitis ir Dainius Adomaitis, kurie šiai dienai dar tikrai neturi kontraktų ir, manau, galėtų atsiduoti tam darbui. O federacija, aš manau, tikrai rastų resursų motyvaciniam, aišku, neužsidirbimui, bet kad jie būtų patenkinti ir save realizuotų. Nes noriu pabrėžti, kad vyrų rinktinės žaidėjai, nei vienas negauna jokio atlygio ir nei vienas nekėlė klausimo, ar jiem apsimoka važiuoti rinktinę ar ne. Viename iš jūsų interviu nuskambėjo mintis, kad olimpinį ciklą kaip reikiant sujaukė būtent Dainiaus Adomaičio sprendimas pasitraukti prieš 2 metus. Ar galite šią mintį paplėtoti, ar gali būti svarstoma būtent vat, kaip jį prikalbinti grįžti, nors jį paminėjo tarp tų 3, kuriems simpatizuotumėt? Tai vienas iš jūsų kolegų paklausė labai gerą klausimą, ką darytume kitaip, jeigu dabar pažiūrėtume kitom akim į tą olimpinį ciklą. Tai kitaip turbūt darytume viską, kad Dainius nebūtų išėjęs iš tos rinktinės. Bet žinant Dainių, mes bendraujam ir žinau, kad jo apsisprendimas nėra toks paprastas, kad jis keičia nuomonę. Bet turbūt vienintelį dalyką, ką bandytume atstatyti, jeigu grįžtume į tą laiką, kad Dainiaus sprendimą tikrai būtume ignoravę ir bandytume šnekėti, kad jisai užbaigtų tą olimpinį ciklą. Aha, Darius Maskoliūnas neseniai užsiminė, kad Šarūno Jasikevičiaus kandidatūra yra menkai tikėtina dėl didelio jo krūvio sezono metu. Iš tikrųjų taip? Taip, tai čia aš vat ir kalbu ne apie vien tik tai Šarūną, tai aš ir kalbu apie tą patį Darių, kai tu koncentruojasi 100% savo darbe, iš ko gauni atlyginimą ir krauniesi, sakykime, tą kraitį. Tai nacionalinė rinktinė yra tas duoklės atidavimas, tai vat klausimas, kurie iš trenerių duoklės atidavime, bet mes matome, kad labai didelis potencialas yra savo bagažo kaupime, tai yra mes suteiktume turbūt galimybės NBA klubų virtuvės pamatymas, NCAA važiavimas per žaidėjus, kas yra tikrai nelengvas darbas, bet tu turi žaidėjus ir net nebijoju, kad mes turėtume turėti antrą rinktinę, kuri dabar ir bus universiadoj 2 metus iš eilės, nes dėl pandemijos bus ir sekantis metai. Dar kiti, kad tiem žaidėtojam būtų motyvacija, dėl ko jie stengiasi ir žaidžia. Ir turbūt akcentas būtų jaunų žaidėjus, akcentas auginti ambicingą, norinčią pakeisti komandą. Ta padarė kroatai, tai aš manau, kad vėl reikia žiūrėti labai pozityvius ir gerus, nes tie patys kroatai nudegė nuo tos adaptacinės sistemos, nuo tų langų. Ir aš kaip minėjau, jeigu 8 šalys yra nusivylusios, ta sistema už 200 šalių yra patenkintos, tai vadinasi, mums reikia greičiau adaptuotis ir ieškoti prisitaikymo būdų, negu būti arogantiškais, nežinau, verkti čia, bet tas niekas nepakeis, nes aš noriu pasakyti, kad didžiausias iššūkis laukia lapkričio ir vasario langai, kurie į pasaulio čempionatą patenka tik 12 geriausių Europos komandų. Tai dabar tarp 24 mes buvom paskutiniai. Tai įsivaizduokit, koks iššūkis laukia vat, to ateinančio trenerio ir kokia įtampa ir atsakomybė. Plius turime fantastinius 22 metus Europos čempionatą Vokietijoje, kur tikrai, aš manau, turim labai labai pajėgę komandą kovoti dėl aukščiausio apdovanojimo. Ir tada, jeigu būtų vėl nusivylimo metai 23, kad tu nepapuoli į pasaulio čempionato ir tada vėl olimpiniai, kadangi jeigu tu nepapulsi į pasaulio čempionatą, tu neturėsi jokios teorinės galimybės žaisti, sakykime, ir konkuruoti su ir dalyvauti olimpinėje atrankoje. Pasuk šitą vaidą, tai okay. Tada paskutinis klausimas, iš tikrųjų pasigirdo žinia, kad Ukraina norėtų kartu rengti Europos čempionatą, kiek tai būtų realu, suderinama ir kaip matytumėt? Čia vėl noras yra noru, konkurencija yra didžiulė, 25 metai nebuvo mūsų plane, bet tai yra svarstytinas visada variantas ir nauja valdžia galbūt irgi matys. Mes kompetencijas ir ką ir rodėm per 3 burbulus, sakykim, tiek Europos, tiek olimpinės atrankos burbulą įvykdėm prestižiškai gerai.
Tai aš manau, kad tikrai mes pajėgus tą daryti. Klausimas investicijos ir atsipirkimo, nes matome, kad su įtampa nėra lengva tvarkytis. Mes jau turim tokią patirtį 2011 metais, turėjom fantastinę komandą namuose, tą pusfinalį patekimą pralošėm ir baigėsi ta mūsų kelionė. Tai lygiai tas pats ir dabar gavosi, kaip ir komandą turim fantastinę turėjom. Ir labai nedaug pritrūko, bet į finalą, į finaliniam etape slovėnus dabar išlydėjom iš Kauno į olimpinės žaidynės. Beje, paguoda tokia, kad visi olimpinės atrankos organizatoriai liko namuose, o nevyko kažkur tai toliau. Tai čia toks, nežinau, galbūt labai daug parodys 22 metų Europos čempionatas. Ar mūsų komandai tikrai yra geriau žaisti prie savo sirgalių kitoje erdvėje, aplinkoje, nes tikrai tas namų, kai tu esi namuose ir ne namuose, yra du skirtingi dalykai.